Na, kaip ir minėjau vakar dar ar užvakar, kai prasidėjo visi šitie įvykiai, kad velnias čia žino, kas yra čia ar geriau ar blogiau. Ta trenerių kaita tokios situacijos turbūt niekas dar neturėjo gyvenime, kada komandoje keičiami treneriai finaliniai serijoje. Ir ko pasakoje, galėčiau tik tai pasakyti, pagirti Žalgirio vyrus, netgi tokioje situacijoje jie sugebėjo mobilizuotis, žaidė puikiai. Galiu atvirai pasakyti, kaip treneris, neturėjom jokių šansų. Kažkiek truputėlį kabinomės, bet neturėjom jokių šansų šiandien laimėti. Na ir norėčiau dar kartą pasveikyti žalgiriečius, kadangi išlygino seriją ir lauksim jų Vilniuje. Klausimų treneriui. Na, matot, Žalgirio žaidimas racionalus. Ir man patinka, kad Žalgiris dar kartą įrodė, kad nereikalinga 15 žaidėjų žaisti. Ir nereikalinga, sakysim, pagrindiniai žaidėjai žaidė šį sezoną, daug jie išvargę, bet tas racionalumas gal nepriduoda kažkokio greičio, bet teisingi loginiai sprendimai kompensuoja fizinės jėgas. Ir aš būtent už tokį protingą krepšinį. Šiandien pasigėdau mūsų komandoj vat būtent racionalumo, proto, bet ką darysi, mūsų komanda tokia šį sezoną aplamai išsibalansavusi nelabai. Ką galim su kartais epizodais žaidžiam gerai, bet iš tiesų nėra ta komanda, kurią norėčiau matyti. Trenerė, po trečių rungtynių minėjot, kad komanda nelabai kontroliuojama ir sunkiai suvaldoma. Kaip šiandien buvo? Panašus vaizdas. Ir, sakysim, bėda su mūsų legionieriais. Nes mes nežinom, kada jie nori žaisti, kada nenori. Jie nejaučia tos dvasios ir kaip dažnai atsitinka. Komandose pat žinau tą, nes buvau, žaidžiau, ragavau legionierio duonos kaip krepšininkas. Gale sezono daugelis, na, ypač paprastai amerikonai, laukia sezono pabaigos, kad važiuot namo. Ir negaliu pateisyti mūsų užsieniečio žaidimo be jokios noro, be jokios energijos. Na, bet ką, aš tik treneris. Ar tai buvo priežastis, kodėl šiandien labiau pasitikėjo tarkim Valančiūnų negu Bėlis? Taip, aišku, Valančiūnas dar yra nesubrendęs žaisti finalų ir juos laimėti. Vien dėl to, kad jam vaiko 18 metų, jisai vidury sezono atėjo, jam yra sudėtinga žaisti prie tiek žiūrovų, prie riksmų. Bet jisai atrodė vienas iš geriausių šiandien mūsų komandoj. Bet deja, jeigu Valančiūnas geriausias, tai mums tikrai sunku laimėti prie Žalgirį, kurio žaidžia Vatsonas, patyrę žaidėjai su tarptautiniu patyrimu, su Eurolygos patyrimu. Aišku, čia yra problematiška. Ne, nu, kas toliau, nu, kas gali nuspėti, kas toliau. Išlygino seriją, mes vėl turim namų pranašumą. Minėjau dar prieš finalus, kad greičiausia bus serija iki keturių pergalių iš septynių rungtynių. Taip viskas pakolgas ir klostusi. Ką mums dabar reikia žaisti namie ir reikia nugalėti Žalgirį. Ką mes, manau, turim porą dienų, kur pasitaisysim savo problemas ir aišku, namie mes negalim pralaimėti. Jeigu norim žaisti kitais metais Eurolygoje, mes privalom nugalėti. Treneri, kodėl Gecevičius 34 minutės žaidė ir... Ir neįmetė. Gal Gecevičius paklausyt. Žmogus pavargęs visą sezoną yra... Na, pasakyčiau, jau sakiau aną pres konferenciją, kai jis įmetė 28 taškus, ne? Berods. Kad šitas žmogus turi teisę, nes jis tik žmogus. Iš 80 rungtynių sužaisti ant kelias ne taip, kaip mes įpratom jį matyti. Mes įpratom jį matyti tam toj srityje apie 20 taškų ir su sunkiais metimais. Šiandieną jam tas nepavyko. Aišku, tai dalis nuovargio, nes visą sezoną žaidžia, kaip minėjot, po 30-35 minutės. Bet šiuo metu, kaip ir matėm šiandien, jeigu jis nesurenka tam tikros dalies taškų, mūsų komandai tų taškų deficitą kažkaip turim problemų, kad tą deficitą išlygintume. Labiau klausimų? Na, kodėl aš nesakyčiau, mūsų žaidimas banguotas. Aišku, mes sakysim, turėjom persvarą namuose 20 taškų, tas rungtynės mes nugalėjom,
Aišku, ta persvara buvo, kaip pasirodė, mums jos užteko, kad mes laimėtume. Rungtynės Kaune prieš tai parodė, kaip mes žaidėm solidžiai ir panašiam stiliui kaip šiandien Žalgiris. Nuo pirmų minučių kontroliavom žaidimą ir nugalėjom. Na, būna epizodų. Taip, mes labiau banguojam negu pernai, bet ir yra pateisinimo priežasčių, nes mes turim jaunų daugiau žaidėjų, jais remiamės. Mes turim neužgrūdytų užsieniečių, sakysim, kaip australas Aaronas, kuriam irgi viskas, jis tik tai, kad nėra kaip Jonas Valančiūnas lietuvis, jis yra australas, bet toks pas jaunas ir pirmi metai kaip legionierius, jam yra sunku, kartais žaidžiais gerai, kartais blogai. Šiandien, sakysim, žaidė visai neblogai. Aišku, to neužteko laimėti.